Girdėjai, toks big deal čia nutiko paskutiniam dienom, kad Haris pagaliau nubudo iš savo sąstingio kokius 5 metus ir išleis albumą. Taip girdėjau, bet... Tau jaučiu šilta, šalta, nei man šilta. nei šilta, nei šalta, bet meluočiau, jeigu neklausyt, turbūt vis tiek įsijungsiu iš karto paklausyti, kai tik išeis, nors aš nesu nei fanė, nei nefanė, bet aš mėgstu būti temai. Mėgsti su banga būti vienu žodžiu. Būti su banga, bent jau žinoti, apie ką mes šnekame. Man šiaip labai įdomu, nes ką jisai tokia sugalvoja, nes šiek tiek albumo viršelis man nežada, kažkokių gerų emocijų nepažadina, nes šiaip jisai labai tą savo teatrališką, tą savo kūrybinę pusę, jis labai gerai visada atskleisdavo ir man labai patikdavo tas įvaizdis. Tai šitas labai įdomus, tai aš tikiuosi, kad geros dainos bus. Man patinka, gal aš dabar kitame etape. Bet man patinka, pasižiūrės. Bet dabar dar Live Nationas paskelbė, kad 20 dieną paskelbs kažkokią atlikėją atvažiuojantį. Ir šiandien tą pačią dieną pamačiau, kad išleidžia albumą Harry Stylesas. Ne, gal manifestina? Ne. Gali manifestuoti, kiek norim, bet Haris iki savo pensinio amžiaus tikrai, manau, niekada netvažiuos. Bet dabar tiek mes turėjom Lietuvoj, tai prasme turėjom, bet jie visi į pensinį amžių vis tiek. Nu gerai. Vienintelis gal Sheeranas, bet Sheeranas žiauriai senai buvo. Gerai, pradėkim nuo, kas šiandien buvo, Timberlake'as. Taip. Post Malone? Kind of, bet ar dabar jo viršūnė yra tokia labai? Irgi gal ne. Na, jis dabar tokia Pitbullis, iš viso Pitbullis mūsų paauglystės, dainininkas jau jisai... Stiekas varo į koncertą. Aš net nebijoju. Aš nusipirksiu plikę. Ne, aš nusipirksiu plikę, aš būsiu su kostiumu ir būsiu savyje. Vienintelis būdas varyti į tą koncertą, tai skau tik su tą plikę, nes kitaip nėra ten ko varyti. Tai aš vieną dainą žinau. Bet tau atrodo, kad tu tai žinai vieną, bet jeigu paleisime, tu viską žinotum, nes dabar netgi pradėjo eiti straipsniai, kad Lietuva laukia tipo plikių suvažiavimų. Aš labai norėsiu pažiūrėti, aš bent jau iš šono tą žiūrėsiu, socialinėse medijose, žiūrėsiu, kaip tu varysi, tai jo. Iškart kontentas bus papaustintas. Iškart. Iš karto. Oi, tai gerai. Tai padarėm tokią biškį įvadą, šiandieną mes su Kornelija. Tai aš esu Aistė ir čia yra Kornelija. Susipažinkim, galbūt kaunietės merginos, tai tikrai Kornelija žino, Vilnietės galbūt irgi, dabar galbūt pažinosi šiek tiek ir plačiau. Sugalvojom tokį dalyką paplepėti tiesiog. Pasistatyti kamerą, įsijungti šviesas ir tiesiog pabandyti plepėti ir pažiūrėti, kas iš to gaunas, nes kažkaip mes pačias daug plepam, mes per mytus daug plepam ir kartais tiesiog žiauriai smagu žiūrėti tuos klausytos plepalus. O kadangi jums tai puikiai sekasi, nuo pat pirmo karto, kai mes susitikom, taip. Tai tikėkime, kad... Mes jums čia tikriausiai priplepėsim. Net neįsivaizduoju, kur nuves, nes šiaip turim planą, galvojam, kadangi tai yra pirmas metų po ilgo tarpo, YouTube šiek tiek gaivinam. Ir pirmas metų toksai video, paplepėsim apie geriausias knygas, ką perskaitė manais metais. Kas nuvylė. O tai buvo tikrai kas nuvylė. Jo. Aš negalėčiau sakyti, kad buvo prasti metai, bet tikrai buvo gal... Nebuvo prasti metai, bet žinai, kai yra tokios knygos, kur labai užhypintos. Jo. Ir tą taip paskaitai ir taip, my goodness. Tai čia didžiausias ir aš vienintelę knygą, kurią nusivyliau, tai aš net nenoriu pilto purvo ant tos knygos, tai jau žinai, apie ką aš kalbu, tikrai žinai. Nesakant pavadinimą, apie pilk viską. Taip, dabar jūs pabandykit atspėti, apie kokią mes knygą šnekam, iš karto į komentarus parašykit ir paskui pažiūrėsit, ar... Aš tikrai, kad mes apie tą pačią šnekam. Aš manau, kad taip, tai mes pačios sužinosim. Kai užšnekėsim apie tą knygą, tai sugrįšim ties šitu tikrai. Ir jo, tai dar kitą dalyką padarysim iššūkį. Aš sugalvojau Kornelijai iššūkį ir savo. Mes šiaip abi esam distopijos merginos. Klakit. Labai mėgstam. Ir Aaron Warner is our boy. Žinai ką, aš pasakysiu, ką šiek tiek kontroversiško. Tai žiūrėk, kad mes mėgstam Rysandą, mes mėgstam Kseideną. Bet man... Šitą ne. Dažniausia, ne mūsų top vyrukai. Bet man vis tiek Aaron Warner yra Aaron Warner ir man jisai topina visus. Gerai, Myron Sanders Forever number one bus. Aš nežinau, koks vyras kada nors pakeis, būtent, kaip pasakyti. Aaron Warner?
Aaron, taip, tas mes tikrai yra va, tam didžiausiam topė, nu, bet man visai yra jau viskas, man tiesiog tą jaučiu pirmą melę, kaip paauglystai Edvardas Cullenas mane nunešė su visa ta banga ir aš daug metų man buvo The One, tai čia mano adult versija yra Culleno. O šitą skaitėjai From Blood and Ash? Ne, neskaičiau. Tai Žinau, bus, kas nurungs tau rysandą. Ne, tikrai ne. 100%. Tikrai ne. Aš turiu tenais 2 dalis, bet iš kitos serijos ir aš turiu lietuvišką versiją. Va. Bet, nemanau. Vien dėl to, kad šita serija tokia kontroversiška, nes ir labai gerų ir blogų, aš nežinau. Aš nemanau, kad ją skaitysiu. Kad jinai yra iš labai daug knygų ir logiška, kad jo, yra tų knygų priešistorija ar kažkas tokio ten. Bet ir pati ta pagrindinė serija, yra iš 6-7 knygų, neprisimenu dabar tiksliai. Ir bet logiška kaip ir visose serijose, nes nesusitikus serijose, kur būtų kiekviena knyga 10, taip nėra. Tai ten irgi biški nusivažiuoja, gal biški. Kastel ar koks jis ten? Kastel. Jo. Aš sakau, girdėtas man, bet aš kažkaip abejoju. Jis yra paturbinta Rysando versija. Nemanau. Nemanau, ginčysiuos. Aš net neskaitau, bet aš iškart tiesiog žinau, kad, ne. Nieks, tasme, ne pats būk boyfriendas, bet kokius jausmus sukėlė ir tą pirmą kartą, kai tu tiesiog, aš kai Akotar skaičiau, aš beveik nieko nežinojau ir ta emocija, nes dėl to aš sakau, kad man sunku bus kada nors pakartoti tas knygas, tas emocijas tokiu mastu kaip Akotar, nes, tiesiog ten buvo pati pradžia, dabar vis tiek, kai daugiau skaito, mes daug galbūt ir nuspėjam tų, tiesiog, manau, daug kas nuspėja, kas gali būti. Ir maždaug jau žinom, kaip knygos sudėtos, tarkim, jeigu tu pirmoji knygoje nesusipažįsti su pagrindiniu MMC, jeigu kažkas yra tokia sketchui apie pirmos knygos MMC, tu žinai, kad čia gal Tamlino situacija bus. Tu tiesiog jau šiek tiek nuspėjai, kartais būna, supranti, ką aš turiu omeny. Bet, teisingai, nes, pavyzdžiui, aš skaičiau ją iš karto po Akotaro ir sakau, man asmeniškai nėra tokia paturbinta Akotaro versija. Vėlgi, Akotaras vis tiek yra One True Love, nes aš irgi realiai pagrindą prieš tos 5 metus pradėjau nuo Akotaro, vėl grįžau į skaitimą. Prieš 5 taip senai skaitai, aš skaičiau, kai dar net nebuvo... Madoje ten išversta, ar ne, jinai pilnai. Nebuvo išversta pilnai ir dar nebuvo tokio skambesio, kaip dabar yra. Aš manau, tai aš pirmus 3 metus tyloje viena pati skaičiau. Įsivaizduojat? Šnekėjau su siena. Aš kaip perskaičiau, aš realiai po keletos daugiau negu po 2, bet įkūriau Kerkertel knygų klubą, nes aš tiesiog negalėjau, man labai reikėjo, tu taip tyloji. Aš tokia, ką skaitai? Tokia nesuprasta. Ai, nesuprasit. Nes iš tikrųjų tas romantizi, pripažimkim, kad paskutinius metus jisai labai stipriai į Lietuvą atėjęs ir aš tikrai nustebau, kad tiek daug merginų šiaip angliškai skaito, aš tikrai negalvojau, nes kai pradėjau pati angliškai skaityti, gerai galvoju, kursiu tą klubą, nes pati jau ilgą laiką skaičiau angliškai, tos apie pusę metų maždaug ir pasirodo, kad čia visos beveik. Mūsų klube yra tikrai labai didelis procentas, kad skaitom. Bet, draugė, mes šnekėjom apie Aaron Warner. Kur mes nuėjom? Mes iš tikrųjų net apie Aaron šnekėjom, bet mes šnekėjom apie vienu žodžiu iššūkį, kurį mes darysim. Jo, aš ką ir sakau, mums tik daug paplepėt. Mums tik daug paplepėt, tai man atrodo šitas įrašas bus kokių 6 valandų podcastas, kaip mes tiesiog šnekam apie vieną, bet nueinam į dar 10 dalykų. Tai welcome. Taip, ir welcome į mūsų tuomet šios dienos podcastą, plepalus ir tiesiog važiuojam. Let's go. Apie ką šnekėjom? Apie ką, palauk. O ką mes čia turėjom? Vėlgi, labai mažai buvo pastaruoju metus distopijų. Ką tu žinai? Divergentė? Nuo 2012 metų, kai buvo didžiulis pikas distopijos. Taip, buvo Red Queen, buvo gal ir daugiau, mes tik nelabai dabar aš prisimenu, bet jo, buvo man atrodo 3 top. Ir man atrodo, Shatter Me irgi labai senai parašytas, pirma knyga buvo publikuota, jisai daug metų nebuvo populiarus, jisai kažkada daug vėliau tapo populiarus, nes iš tikrųjų neįsiplečiant, mes gal padarysim apie Shatter Me atskirą video, panašu, kad reikia, bet turėjo būti tik tais trilogija ir žinant, kaip baigėsi 3 knyga, kur aš sakiau,
turint omeny, kad tai baigės 3 knyga, Are You Kidding Me, kur labai blogai ten buvo, bet autorė paskui, kai serija gavo populiarumą, jinai vis dar tęsia, nes yra dabar Aaron brolio. Jo, 10 metų po. 10 metų po, kas yra žiauriai fainai. Susitikti su jais, nes tikrai čia visokių veikėjų, kurių pasiliksti ir kurio žiauriai fainai, vėl kažkada sutikti, kai jie ir vyresni yra labai fainai. Ir jisai vis dar toks moody, grumpy. Love it. Jis toks, žinai, kas yra, jis toksai, čia vėl apie distopiją, bet jis yra consistent bad boy, žinai? Jisai realiai per visą tą seriją, jisai man koks tas labai patiko. Jis nesuskistėjo. Ir pabaigoje nebuvo kažkokio tokio atsiverimo, kad jisai žiauriai fainas patapo, kad jis pasikeitė, jis liko toks pat nenorintis bendrauti su visais ir jo vienintelis džiaugsmas buvo Juliet, taip. Ir sakau, labai... Ką užpypink. Jeigu spoilerius. Ja, čianais ir taip, aišku. Gerai, viskas, dabar sugrįšim su jumis jau, kai rašysim knygas, jas irgi kelsim čianais ant viršelio, nes esam tikrai pasirinkę tarp naujienų, žiauriai gerų, labai išgirtų knygų. Ir pažiūrėsim, kieno bus rankytė laiminga video pabaigoje, kurį ištrauks, bet su iššūkiu aš galvoju, kad mes dar kažką sugalvosim, kad būtų baisiau žaisti. Kažką reikės padaryti. Mes pagalvosim. Kažkam paskambinti. Mes eksam negalim skambinti, nes mes abi esam long time relationship nuo 16 ir 18. Mes tiesiog, tai nežinau, bet kažką reiks pagalvoti. Okay. Tai sugrįšim ir su šito. Shatter Me gal. Jeigu įsitraukiam ir skaitom Shatter Me per naują. Why not? Aš žinok, tuos dėl... skaičius? Ne, aš tuos dėlulų skyrius mielai perskaityčiau. Aš pasakysiu, aš prisimenu labai mes toliau apie Aaron Warner Tracyliojamės. Toliau. Ne, aš žinai, kas yra, aš prisimenu labai gerą... Palauk, surask knygą, tu šnekėk ir ieško knygos. Ką įrašai? Ar viskas? Ar įrašom kokią vieną, kurios žiauriai nenorim skaityti? Kokį romaną? Nes tikrai mes romanų nekenčiam, jaučiu. Tipo, nieko su Elsie Civil, kokį čia nais, kur aš... Nebuvo blogai. Colin Hoover. Įrašo? Davai. Tu Veritės neskaičius. Veritą dar galima skaityti, aš sakyčiau. Na gerai, skaičiau. įrašyk Colin Hoover kokią nors. Bet baisu dabar trauktas knygas. Aš bijosiu, tada tikrai bijosiu. Jeigu mes ištrauksime ją, tai čia karma mus tikrai pasivytų šitą dalyką. Tai gerai, ką rašyt? Ar Elsie Silver kažkokį, kad labai O tau nepatiko Elsie Silver? Aš nei vienos knygos dar neskaičiau. Aš skaičiau 2. It's not that bad. Kaubojų tema, matai, man romanai, ne mano tema. Arba, o tą skaičius... Dabar yra hockey romance, gal kokia nors hockey romance. Tu turi šiek tiek laikinai. O mėnesio knygą skaitai, aš skaičiau jau, šiaip geros mėnesio knygos yra. Nu gerai, kažką įrašom, ko nenorim. Palauk, Penelopės Douglas skaičius, ką nors. Ne, bet gali, Corrupt įrašyk. Ne, tik ne šitą, nes ten yra 4 knygos. Reikia tam, kur trobeliai su dėdė ir su Nienu. Credence. Jo, Credence, va. Kaip neskaičius, gerai pavadinimą žinau. Domilė, tarp kitko, man sakė, perskaityti čia jos buvo Guilty Pleasure kažkas tokio, tai pasižiūrėsim. Tai žodžiu, mes pasėdėjom čia keletą minučių, turim savo topinių knygų, kurias labai norim skaityti ir vienas iš jų yra Conform, įkelsim čia nuotraukas, tada yra Daggermouth, tada patenka tas Credence, tada skaityk, ką čia turim. Under Your Scars mano raštas. Aš galvojau, daktaro. Tai čia tavo, man atrodo. Souls in Ruin. Taip, čia yra tokia romantazija, kurią labai senai irgi noriu skaityti, nors šiaip rinkom labiau, kad būtų dystopian, bet įmaišėm, nes nėra tiek daug tų dystopian. As Dark Few, bet aš tą girdėjau, kad turėtų būti gerai. Jo, čia yra irgi dystopian. Embrace the Darkness. Tai čia yra labai rekomenduota Dark Romance kažkokia knyga. Ir Bones. Palauk, o kuri čia ta knyga, kuri aš labai norėjau? Daggermouth. Ir kažkuri kita dar. Su ta širdim ant jo, bet viršelio. dar ta kita... Ne, Conform. Jo. Tai va, vienu žodžiu, paliksim šitus galai, mes juos sulamdysim ir paskui tiesiog trauksim. Lamdom, taip pats gerai. Kažkaip gražiai. Kad po to nesimatytų, ką traukti, dar aš nežiūrėsiu. Taip, kad tenais. Tai dar žiūrėsim, žinai. Tada net nenorėsim skaityti ir abi papulsim į slampą, žinai. Kaip seka skaityti? Nu, žinok, aplamai Kornelija įsitrauks gal 15 knygą į savo skaitomą TBR, nes aš pabaigiu visas knygas. Va, pasidėsim. Iš tikrųjų, reikia pasižiūrėti, iš tikrųjų, kiek dabar yra, nes aš esu labai besimėtinti mergaitė. Aš visada pradedu ir aš pabaigiu. Nes 8 dar vienas neįrašiau. Tai yra normaliai. Aš visada sau leidžiu tik tais audio vieną knygą klausyti ir aš tvarkinga esu. Ne, turi būti pagal mūdą. Turi būti pagal mūdą, pagal laiką.
turi Odija, būti pagal mūtą, bet reikia tvarkaisi. pabaigti. Tvarka man čia stalčiukuose. Kai tvarkaisi. Tada fizinę dieną. Jo. Ir tada Kokią naktį, kokią kitokią jau. Arba Odija, aš dažniausiai naktį aš siekiau įimu Kindle. Jo, Bet patogu. tada žiūriu pagal vaibą. Ar man įdomu, man neįdomu, ar patiks, ar vaibas, arba gal jau biškai, žinai, sunku yra skaityti, gal nors Jo. kažko lengvo greito. Nu, vat labai čia įdomiai su šitų dalykų. Pavyzdžiui- Bet visi mes labai skirtingus turim įpročius, tai galite ir jūs komentaruose parašyti, kokie jūsų įpročiai, ar daugiau skaitot, ar irgi taip stengiatės, ką pradedat užbaigti, arba jau jeigu metai, nes aš, pavyzdžiui, jeigu metu, tai šių metu, tu būna ir pusmečių, žinau, kad pasidedi. Aš esu skaičius knygą 4 metus. Ir Kokia čia vargšė ta knyga buvo? 2 tiksliau buvo. Tai pirma buvo, kaip jinai, dabar lietuviškai, Nuogie kūnai. Kažkokia karinė. Aha. Žiūrėkit, aš Bet tiesiog military mačiau, visai, kad labai žinai. gera jinai, kad visi siūlo ją, net 20 amžiaus geras romanas, kažkas. Ir tiesiog. Ir aš tiesiog tenais man- 900 ar kažkiek Jo. puslapį apie tiesiog vyrus, kurie yra tiesiog seksistai ir taip toliau, ir man tiesiog buvo nuobodu, bet Man aš šiaip baigiau. vat dar istoriniai romanai irgi ne mano dalykas. Ne, man turbūt visai fainai, bet Kaip tenais, kada? mm, Nu, tenais supratau. nevaibos. Supratau. Ir Didysis Gatspis. Aš pabaigus, man kažkada patiko, bet man atrodo, man tada apie 20 gal metų buvo. Man tada jaučiu, gal šiaip DiCaprio buvo kažkokia era, kai dabar pagalvojai. Kodėl? Ne. Aš, Brado Pito era geriau forever yra. bet ir šiaip, kai visi pabando, kai klausia, kokią tą knygą tavo mėgstamiausia, ar tenais, nes arba tik tokią galiu užmatyti. Ir sako, Didysis Gatspis, ir aš galvoju, tipo, to each their own, bet ar dar kažką. ką mes aš tenais Arba gaunam. daug kas tiesiog kažką iš klasikos būna, ten sako, kur žinai, kur nori pasirodyti, aš irgi anksčiau gal norėdavau pasirodyti protingesnė, ką skaitydavau, ten sakydavai kokį Doriano Grėjaus portretas, 3 draugai. O tu Nors, tarp skaičius? kitko- Jo, esu skaičius, tarp kitko, Remarko knygos geros, nu kaip klasika, viskas man patinka, bet nu tokį, žinai, kuris tiek pagalvoja apie kokias intelektualesnės knygas, negu kad tenais tiesiog sakytum, kad smataklus, nu, tai skaitai, žinai. Nu, nesakysi, nes jūs pačios irgi žinot šitą dalyką, kad kai mes savo namus, mes vieną kitą suprantam, ką skaitom, kaip mums fainai, bet kai būna ten kokiai močiutei, mamai ar draugiai papasakot, kuri visai neskaito, toks būna, biškai. Aš tiesiog išmokau skaityti, aš skaitau romanus. Sako, Jo, kokius tiesiog. romanus čia kaip... Tiesiog. Nu, sakau, ten yra tiesiog fantastika, sakau, Aš tai kaip sakau, Haris fantastika, Poteris. Haris Poteris, Jo, tenais jo, jo, žiedų jo. valdovas, Taip. ten, žinot, vienu žodžiu. Nu, Ir tu patyliu, kaip iš toks- tikrųjų ten. Jo, jo. Tai postė gal man irgi reikėtų? Ne, nereikėtų. Nereikėtų. 100% tikrai nereikėtų. Pakalbėsim, dabar jau oficialiai pereinam prie pirmos mūsų video dalies, nors tikriausiai jau pusvalandį čia naišnekam, apie mūsų geriausias 2025 metų perskaitytas knygas ir iš tikrųjų, nors aš asmeniškai per metus tikrai daviau nemažai 5 žvaigždučių, man taip stipriai įsiminusios yra tikriausiai vos keletą knygų, gal sakyčiau kokios 5. Jeigu taip gerai, aš buvau net ir postą padarius, bet buvau vieną knygą nuslėpus, nes dar nebuvau atskleidus, kas subscription nebuvo. Tai jinai bus pakeis, bet šiaip kokia tavo, kuri pirma šauna į galvą, kuri anais metais tiesiog buvo wow. The Wolf King. Jo. Man buvo The Wolf King dabar tiesiog, ką prisimenu. Tarp kitko, mūsų sausio mėnesio knyga, nepraleiskit, Bet būtinai skaitykit. pastaruoju metu galbūt skaičiau tokių knygų, serijų, kur, žinai, pradedi pirmą, jo žiūri fainai, antrą knygą jau nusivažiuoja. Vat šitoj serijoje man pirma buvo gera, bet antra buvo dar geresnė, kas yra taip reta ir aš tiesiog suvalgiau tą antrą knygą ir aš tiesiog tikiuosi, kad nesugadins ir kad ten bus yearning ir bus tam, Taip, nes taip, iš tikrųjų taip. pabaiga jinai vis dar neišdavė mūsų, nes man žiauriai patiko Bleiko veikėjas, nes jisai toksai suktas, jisai siekia savo tikslo ir nori jisai, kaip pasakyti, norėjo tas FMC, bet jisai, nu man vis tiek, aš turiu tikslą, žinai, nu tipo, kaip bus taip. Kur, nu, Ir šiaip nebuvo, vėlgi, nebuvo to instant love, kuris dabar yra Jo, populiarėjantis, labai greitas. reklamuoja Enemies to Lovers baigėsi 15 minučių. trečiam sakiniai. O šitą knygą tu supranti, kad galbūt kažkas bus, bet tau duoda tokį mini glimpsą. Tai prasme, atrodo nieko. Ir man šiaip Jo. labai patiko sistema, ten Magijos? skaitose kaip magijos sistema, tokį įdomesnė, kokios
aš nesu nei skaičiusi ir nėra nei jokia panaši į kokią yra buvus. Noriu Jo. čia atskleisti, kad neįsporančiau kažko, Jo. bet tikrai labai įdomu, daug įdomių man skaitėsi. Visą buvo kažkas šviežio. Man dar vienas dalykas, kas irgi išlaiko tą įtampą, ir, kur tiesiog noriu daugiau skaityti, kad nebuvo, tu žinosi tą vieną momentą, kuris labai ir pasklidęs yra populiarus, jų tas imtimesnis momentas, kur, žinai, bet esmė tame, kad tai buvo, tas sapnas, Jo, kaip pasakyti, jie ten taip, susitikdavo taip, tose taip. sapnuose, bet tai nebuvo realu, tai reiškia, tarp jų net nebuvo praktiškai nieko, ir man tas toksai, Bet man nice. patiko net ne tai, kad techniškai ten gavos, kad jie daro Taip, kažką, bet taip. jie žiūri į save kaip Taip. iš out of world experience ir man toksai, kur God kartais, damn. žinai, nereikia tam tikrų dalykų, kad įvyktų, bet jie kitaip įvyksta iš tos, kur tu supranti, kad tai yra daug intimiau, negu kad Taip, kažkas jo. Tai bet labai- tikrai aš kaip aš galvoju, stop Tai taip, aš irgi iš tikrųjų traukiu Volkingą irgi į topą metų, bet man ta pirma knyga The Sins of Silas, kurios dar nesiskaičius. Apie šitą seriją irgi labai daugam normalu, kad kažkam labai patinka, kažkam nepatinka, kažkam nepalieka įspūdžio. Čia viskas yra okei. Ir aš iš tikrųjų galvoju, kad, nes man patiko ir pirma knyga, aš daviau 4 žvaigždutės, tiesiog vaibo knyga, žinai, kur būna tas daug knygų skaitai, kad neapsikrauti ir tiesiog smagu žiauriai pabėgti tos pasaulius, kurie yra lengvi, jie yra įtraukiantis ir ten yra visko, nes šiaip labai daug dramos, kas man labai patinka, ten daug dramos buvo. Ir aš net nesitikėjau, kad jinai bus kažkokia labai gilesnio siužeto prasme. Irgi vėlgi čia yra labai, kam yra gilesnis kas siužetas, kas ką reiškia. Bet Jo. paskutiniai 100 puslapių aš prisiekiu, ta prasme, aš taip jaučiausi tikrai tik tais po kokio Akotar, ta prasme, labai gerai parašyti 100 puslapių. Bet tu Ir moki mane gerai taip, užhypinti iš tikrųjų. Tave, tave žiauriai lengva užhypinti. Ne, tu neimk 11, tu kažkada pabaigsi, bet man jinai va tą didžiulį įspūdį paliko. Dar labai patiko, tu dabar skaitai On Wings, On Blood, nežinau, Jo, čia pirma ar jo, čia antra dalis. pirma. Man jinai irgi labai patiko, kai jinai dar tik tais pasirodė Amazonėje, nes aš ją per Kalėdas anais metais nemokamai pasiėmiau, buvo ten tos dienos ir aš kai ją perskaičiau ir aš sakiau, ir netgi mano yra dar Goodreads'e tas atsiliepimas, jeigu šita knygų serija netaps, nesprogs, tai bus kažkas negerai ir jinai tikrai sprogo po kelių mėnesių. Antra knyga dar geresnė buvo. Dar trečia išeina. Ir išeina trečia, aš laukiu jos nuo praeitos gegužės. Aš negaliu pakęsti, kiek daug knygų mes laukiam, nes jas vis perkelia ir perkelia. Taip. Tai praeiti metai buvo ir kantrybės išbandymas, labai daug knygų aš taip teko laukti ir toks. Šiaip gaila, aš ją pradėjau skaityti, bet kadangi aš skaitau ją fiziškai, fiziniam, atrodo, kad nelabai randu laiko pridėti paskaityti, bet tik prisėdu paskaityti, galvoju, kodėl aš tiek daugiau laiko neskiriu šitai knygai, nes jinai irgi tokia, kol kas bet man gal- for the vibes, o Jo, aš ką visiškai. dievinu, aš niekada neieškau kažko labai gilaus knygos, aš jų nekritikuoju tam, kad kritikuoti ir taip toliau. Man, I love the vibes, man patinka escapism ir tokios knygos, dėl to man ir Blood of Hercules yra viena mėgstamiausia, nu, kur, taip, Jo, nėra aš dar tenais kažkoks neskaičius. tai Šedevras, bet man tie juokučiai, rašymo stilius, Juokučiai. kaip jie bendrauja. Jo, aš žinau, kad jinai tokia truputėlį ten Taip. humoro, aš jeigu neklysiu, ar jinai ten kažkaip kitaip. Ne, jinai techniškai vis tiek skaitytųsi Aha. prie Dark. Ai, Prie nes Darkish. man, aš, vat, pavyzdžiui, humoro dalykų nelabai man jie praeina, bet, nu, Oi, manau, dar poniai. kaip, aš kažkaip galvoju, kad gal ne šitą man patiks, bet kai būna tokie rom-com, negaliu pakęst, man iš karto numuša visą vaibą. Nu, tiesiog ne man, tai čia natūralu, kaip kam kas Aš dabar patinka. galvoju, su kuo palyginti. Jis nėra kaip rom-com, jis yra kaip Ne, Dark. jo, yra kaip jisai- Dark The Office vibes, I guess. Nežinau, kaip tai paaiškinti. Tiesiog tu pati... Arba man pati- tai pati- office nepatinka labai. Nu, vėlgi, Cut. skonio reikalas. Va čia ir Cut mūsų the draugystė cameras. baigėsi Cut the viskas. cameras. Dabar einam pasimušti. Pyp. Tak, net Aš nepradėkime duosiu šitos šansą, kontroversijos. aš turiu šitą knygą, mes kalbam būtent apie Blood of Hercules, va šitą gražų leidimą, ar ne? Love it. Ir antra knyga, kai baigėsi, aš kaip suprantu, čia yra bus kaip šita
Serpent and the Wings of Night, kai žinai, kaip Taip. Po 2 knygas. Jo, po 2 knygas. Nes Nice. kai baigėsi antra dalis, aš galvoju, man atrodo, kad man dar labiau patiks. Bet su ta, gali būti, nes, pavyzdžiui, su būtent minėta šitą dalim, tai aš vis dar esu neužbaigus antros mišės dalies ir aš nežinau, ją reikės pabaigti, nes aš labai noriu apie sekančias 2 skaityti, nes man jau patinka tas veikėjas, bet man taip, ne, man buvo tie 2 veikėjai labai pareikalavo daug jėgų. Nu, Aš skaičiau tik tais nes 2. pirmos 2, ta prasme, man tiesiog Jo, Oraja jos su tik- Rain, ta taip, prasme, taip, taip, labai taip, patiko. taip, taip. Ir pirmos knygos irgi pabaiga, ten ta 100 puslapių paskutinių, ten tiek buvo daug plot twistų ir išdavysčių, tiesiog vyšnia. Knygos man patiko Jo. labai. Tai aišku, čia ją skaičiau jau anais metais, eina savo, toks mes jau sunku susigaudyti, nes 2 metus ir Tu labai daug perskaitai kokias šis. nedaug. Palyginus panas anais, kai jau virš 100 ir kas yra ten link 200. Du mačiau. Nu tai, žinai, aš gražiai savo 70, aš šiaip džiaugiuosi, yra tikrai nemažas skaičius, tikrai, bet jo panos daug skaito. Šiaip fainai labai matyti. Tai tikėkime, kad tos knygos, kas daug irgi perskaitė, jos yra geresnės, nes mano, koks savo vidurkis buvo įvertinimo, mano 4 net nesiekė. Bet šiaip, tikrai buvo gerų knygų šitais metais. Aš labai numeluoju gal. Nors gal aš mažai skyriau mažų balų, bet tada aš neseniai pasižiūrėjau, kad mano galvoje, kad aš daviau daug daugiau 5 žvaigždutės, bet man atrodo, kad aš tik 3 knygom tada daviau Ai, per visus rimtai? metus. Aš daugiau duodu 4, arba tada iš karto 3 duodu, tiesiog nes... Aš irgi, kai man būna toks mech, aš tas 3 numetu, nes man 4 jau turi taip gerokai patikti ir, taip gerokai patikti. Mano, žinai, 4 pas manęs yra The New 5, nes 5, jeigu duodu 5, tai jau turi būti labai tai jau čia ypatinga. tikrai. Aš kažkaip pirmais metais biškai griežčiau gal vertinau, bet dabar aš gal anais metais tiesiog, aš, pavyzdžiui, labai retai kada duodu mažiau negu 3, nes jeigu matau, kad knyga ne man, aš dabar nebegaištų laiko šią, tiesiog, nebent turiu fizinę kopiją ir kokią dar brangesnę, tai tipo per prievartą pabaigiu, nes jau pinigus investavai į tą kopiją, nes... Aš tai irgi šiaip, aš labai stengiuosi neduoti irgi mažiau 3, bet tikrai yra kelios knygos, kuriams daviau ir buvo už ką, tikrai daviau, man atrodo, kad daviau 1 vienetą. Ne. Tai pakalbėsim dar apie tas, kurios labai nepatiko, bet, čia nais tave turėjo labai sunervuot, supykdyt, kad tą vienetą davai. Man atrodo, gal aš irgi esu davus kažkam vienetą. Ai, iš tikrųjų esu, taip pašnekėsim, prisiminiau, kas mane irgi labai pykdė ir aš antrą kartą užlipau ant to grėblio ir galvoju, kodėl Aiste. Aš taip jau sakiau never ir vis tiek padariau su antra dalim tą, tai pasakysiu irgi, kokia čia knygų serija buvo. O šiaip, ką daugiau? Kas dar gero buvo? Grim, jo. Audio labai rekomenduoju. Taip, tas man nuostabus audio. Tikrai. Taip. Ir šiaip, aš kaip ir pati rašiau, sakau, šiaip aš dažniausiai, aš neskaitau knygų tam, kad rasti kažkokią gilesnę mintį ar kad man pakeistų gyvenimą, spalvas ir taip toliau. Bet Grim, vėlgi Gitana, man atrodo, labai ją pušino ir aš galvoju, paklausysiu. Taip. Tai pirma, audio. Iš tikrųjų, aš pasakius geriausias audio, kokią esu klausiusi. Ir žinai, nuo retų atvejų, tokių, kada jis nuo pirmo skyriaus žiauriai užkabina. Tikrai, kas galvosit šitą knygą skaityti, klausykit ją geriau. Man ten šiurpai buvo tikrai, Ir labai graži istorija. Jo. Labai graži istorija ir kaip aš rašiau savo atsiliepime, sakau, kartais tose ypatingai romanuose, bet mėgsta, sakau, prirašyti tokių, žinai, didelių žodžių, mandrų scenų, kur, kad atrodytų, kad ta knyga yra kažkokia gilesnė, išganimas, taip toliau, iš tikrųjų nieko nereiškia, o šitą knygą atrodo taip nepastebimai, tai pagrebė už to širdies, taip kad sakau, aš ir susigraudinau ir aš važiuoju, tai pergalvoju ir galvoju, oh my god. Tikrai ir paliko tų apmąstymų ir pas mane buvo ten tokių susigraudinimų ir aš ir mašiną kiek klausiau ir toksai, atrodo, tu įeini tam tikrą nuotaiką su ta knyga ir tiesiog, tikrai turėjo energijos tokios susimąstymui, tikrai labai. Žinai, ką pakeičiu vertinimą į 6. Į 6 dabar. Mano first 6 stars, let's go. Vienus metus dar čia nais, ar palato šiais metais, senais.
Šiais metais mes pašnekam apie DAM 6. Šiais metais ne, ir tai DAM 5. apie 25 mes išnekam. Tai vat reikia nepasimest. Mes sakau, mes čia galim greit nuklys keliukais, mes sakas. Ne, aš Grimas taip, klausiausi. metais, nu. Nu jo, techniškai kiekvienais Gerai. metais. Tai viskas- Man sausas skaitosi vis dar prie DAM 5. Aš nežinau, kur Nes mes eina esam. 10 metų. Eina taip jau 10 metų, nuo 16, tai 16. Gerai, o grįžtant dar prie temos, irgi labai noriu paminėti Hair of Illusions. Ta prasme, Kur yra? yra tenais, na viršų čia net nesimato dabar. Man reikia nuo jos ir pradėti. Ten yra tobulas romantizi, kur norisi visko greitai, žiauriai fainų veikėjų ir tikrai unikalus. Pasaulis jisai gan paprastas, labai greitai traukia. Ir nors aš irgi minėjus, buvau savo video, kad ten šiek tiek buvo tas Insta Love, bet paskui viskas ten labai gerai išsiaiškina. Aš Ta taip nemanai, kad buvo Insta. Man šiek tiek gal buvo man to gal tokio... buvo toksai Insta aistra. Jo. Potraukis buvo. Jo, gal Nesakyčiau, kad potraukis. Insta Love, Ne, nes jie ne dar love, biškiuką, gal taip, bet tikrai buvo potraukis. Bet va, Nu, mes ten čia ir buvo labai susirinkom, kad gerai- būtų potraukis. Jo, bet tenais buvo labai gerai padaryta. Taip. Čia būna tikrai, kaip būna kaip net nesakau, neskoningai, bet kur tikrai labai Insta Love ir atrodo, kad tu net neturėjai laiko taip. užsibildinti tam. Tuo labiau ir tenais žiūri gerai sukrito viskas ir užpildė ir tikrai nebuvo kažkokių tokių, žinai, kad nelogiški dalykai būna, kad jie, vat aš irgi skaičiau kažkokią knygą ir buvo žiūri geras toksai slow burnas, tas Enemies to Lovers ir jie atrodo atsikėliau ryte ir mes jau kažkaip draugiškai šnekam, mes čia jau dypinam, mes jau ten dalinamės kažkokiom savo traumam ir panašiai, kur tipo, kas nutiko, kada mes čia, kur. Nebuvo perėjimo. Nebuvo perėjimo, o ten viskas taip gražiai ir ta pabaiga kokia stipri, nes šiaip iš tikrųjų vedžioja už nosį, atrodo, va, gerai, čia bus taip ir taip, o paskui tu žiūri, kad toks. Aš Ką? mane užkabino realiai nuo pirmo puslapio, kas irgi pastaruoju metu, kai aš tiek daug sunkiau. skaitau ir keičiu, yra sunkoka, bet kaip ir tu sakai, romantizi labai gerai padarytas, banteris labai gerai padarytas, romantinė linija labai gerai padaryta, įdomi Viskas magijos tiesiog. sistema, kurios šiaip irgi nėra, nemačiau, nėra tas basic, Taip. nėra blogai, bet nėra tas basic, prie ko mes esam pripratusios. Kaip pasakyti, pakankamai ta tokia schema, kad kaip ir pažįstama, nes yra tas karalius, yra pagrindiniai veikėjai, bet iš tikrųjų, manau, to unikalumą davė, kad abu veikėjai labai unikalias galias turėjo ir buvo tų ir paslapčių tokių, kaip pasakyti, aš, pavyzdžiui, MMC senai neskaičiau, kad būtų tikrai tokia šiaip iš tikrųjų faina pana Beres ir jos galios labai geros ir jinai šiaip iš tikrųjų labai protingai jas senais atskleidžia ir moka naudotis, tai man labai būna kartais sunku susitapatinti su pagrindinė veikėja, tai man šiaip patiko, jinai tikrai labai, sakau, retai būna, kad neerzina. Reikės lauktis antros knygos. Jaučiu. Ta prasme, čia yra didžiulis minusas, nes man atrodo, jinai dabar tik tais yra vasario mėnesį perleidžiama tenais, mūsų šitie viršeliai yra į UK, o gal atvirkščiai, žodžiu, bet aš sakau autorė, kad ten žinočiau, kada ten kas, bet nieko, tai nežinia, gal Nes tas kitais galas- kažkada metais, bet galas tikrai paliko ir kas tikrai skaitėt jau iš subscriptiono man rašėt, kad Tikrai, ir jeigu paliks tą pačią temą ir tą pačią nuotaką, su kuria Jo. pabaigė knygą, aš ją suvalgysiu ir žinau, kad pradėsiu pirkti visos leidimus. Paperbackus, hardbackus, special editions, man nesvarbu, ką. Aš jo, tik tikrai viską. labai, labai gera knyga buvo. Ir nežinau, ką dar čia nais tokio gero skaitėm. Šiaip, kaip be būtų keista, aš skaičiu ir vis būna kartais pagalvoju apie Say You Swear, jau čia neskaičius, čia yra college kaip ir romanas. Ne, college romance, not. Man, jinai, žinau, kažkada, kai užeis nuotaiką paskaityk, jinai tokia paprastai, tokia, negali sakyti, kad ten super gili, bet tai tokia irgi paliko ir aš tikrai būna pagalvoju dažnai, kažkaip prisimenu tą knygą. Tai Romanas. Jo, romanas. Vadinasi, gerai padarytas, nes aš Jo. irgi, aš nenurašau romaną. Ir aš sakau, tiesiog jinai mane tokia traukia, paprasta, bet- ten nėra kažkokio wow ir ten tikrai yra šiek tiek tos Telemundo prezentą vaibo vietomis. normalu. Jo, bet šiaip man, nežinau, labai patiko ir tą paliko tokį. Sakau, man su romanais aš labai retai kada mėgstu jo skaityti, tai Aš irgi šiaip, man, pavyzdžiui, Ellie Hazelwood. Aš kiek jo skaitau, man tiek yra. Jo. Aš daug neskaičiau, aš skaičiau Love Hypothesis. žinai, ko gali tikėtis iš esmės. Ar Jo, Hazelwood, ar ne? Yra Jo, Love jo, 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 Hypothesis. jo.
Jo. Pamiršau. Tai va Turiu kažkas. šita Pamiršau dar apie šitas. O dieve. svarbiausias knygos ever. Ta Reikia. Rewind back. Gerai, pabaig šitą. Bet sakau, Ali Hazelwood ir neseniai skaičiau, jinai išleidus yra su kitom autoriam, tas tokios trumpas Aha, tu iki man 100 sakei, puslapių. patiko to jos, ne? Love it. Viena buvo Valentino dienos. Man reikėjo daugiau, Gal užtek reikės. I loved it. Ir jos labai fainės, trumpas labai. Taip, tenais, ar ne? ir kita buvo Dystopian, Dark Romance, kas yra Geras. keista, tipo iš šios pusės. Ir aš tokia, wow, man tikrai, ir man žinai, tas 100 puslapių, toks kaip biškai, kaip teaseris, kaip narkotikas. Tu jau įsivažiuoji ir jinai baigėsi taip, o gal galima dar biškiuką. Nes iš tikrųjų kartais taip noris kažkokios trumpos, nes aš dabar, pavyzdžiui, irgi naujus metus pradėjau ir visos, žiūri istorijos, 700-800 puslapių, kur tu nespėjai atsikvėpti, jau pereini čia dabar jau, nes dabartinė mano knyga ten palei 8-9 ir toksai, o dieve mano, nes ką tik pabaigi ten 700, ar tie 100 puslapių, aš anksčiau sakydavau, turėjau tokį įsitikinimą, kad knyga turi būti stora, man galėtų tenais rašyti apie belę ką aš skaitysiu, nes jeigu man veikėjai patinka, tai dabar jau pakeičiau nuomonę. Man jeigu patinka veikėjai, sutrumpinkim ten iki tų max 500 puslapių sutilps ten viskas, žinai. Bet kartais tikrai nereikia tiek, kiek Taip, kartais labai aš suprantu, dėl ko dažnai. reikia tokio dydžio knygos, bet dažniausiai nereikia. Tikrai. Ir tikrai yra prieiti daug dalykų, kurias mes tikrai galime gražiai supaprastinti, arba iš vis išimti. Kur būna tiesiog vienoje vietoje vyksta 100, kur tikrai kiekvieną storą knygą, bent 5 arba 100 puslapių galima, Čia man manau. kaip Sonic Jo. Storm. Tai prieisim prie Tonikso. Tai va dėl ko dabar įsiterpsiu būtent su Moronovos knygom, nes jos beveik visos yra po tobulus 300 puslapių, net nepilnai. Your Knife, My Heart yra iš viso, man atrodo, 200 ten perskaitėjau, ar ne? Ne. bet esu viduje. 265, jo. Tai aš irgi ir labai greit susiskaito, toksai atrodo neįpareigojantis, aš kai ją nusipirkau pirmą kartą paėmus, sakau, čia toks didesnis emailas su PDF failu prisegta. Toks, tipo, nestora knygutė. Tai man šiaip Duology patiko labai toks, sakau, aš prijaučiu tą military, man patinka, nes skaičiau aš ir Leave Me Behind, kas irgi man patiko, tik pabaiga tokia buvo lemtinė, bet tiek daviau 5 žvaigždutės. Aš niekur negirdžiu. Kokia gera knyga, bet pabaiga. O tu irgi neskaitai? Tai va, šiaip tikrai viskas ten žiauriai gerai ir tu čia tik tai skaitę. Tik tai skaitę supras, ką mes turim, ką aš turiu omeny, nes pabaiga tikrai lempinė. Va čia reikia vien ją perskaityti, patirti, kas ta yra lempinė pabaiga. Tai aš nežinau, sakyčiau... Bet jinai čia net ir 100 puslapių. Jinai storesnė, matai, jinai yra viena dalis, 400, bet irgi yra, bet 400 puslapių yra, normalu irgi istorijai. Tai va, šiaip iš tikrųjų, kas su šitom dar knygom, būtent... Mėnesio knyga? Jo, mėnesio knyga, tarp kitko. Tai man, dėl ko antra knyga šiek tiek mažiau patiko ir lėčiau skaitęs, nes labai buvo nemėgstamas traupas, kaip užsibaigė ta knyga. Tai, bet šiaip man patiko abu veikėjai, Cam, ta prasme, nice boyfriend. Nes jeigu pasakysi, koks traupas, tada neskaitys tiesiog. Gal mums skiriasi, žinai. Tai va. Žiūrėk, man yra miscommunication, pregnancy, šiaip second chance irgi ne. Ne, nei vienas iš tų. Okay, ačiū Dievui. Tai all good. Tai va, vienu žodžiu. Ir dar šiaip man visai patiko, mano kalėdų knyga buvo, kurią perskaičiau per tas 24 valandas greičiau net, nes irgi, va, sakau, yra tobulos knygos lengvam prisėdimui, čia yra palei 3-6. Perfekta. Tiesiog, Once Upon a Demon's Heart. Tai irgi visai rekomenduoju, sakau, Moronovos knygos turi tą tokį tiesiog vaibo skaitimą, kur galbūt ten nėra kažkokio didelio worldbuildingo, bet jos tie nedaug tų puslapių ir smagu, greita. Aš tikrai esu pusę knygos sausio mėnesio mūsų perskaičius, bet irgi aš kaip pasimdavau, tai atrodo, kad iš karto įtraukia. Tai va, jinai turi tą tokį kažkokį, kad tave greitai traukia. Jo, tai va, pliusas tikrai. Man šiaip iš tikrųjų, aš nedaviau gal 5, nepamint, kiek Silverlight vadavai, 4. Bet šiaip aš ją prisimenu kaip labai teigiamą. Taip, aš irgi, ir aš žinau, labai daug hate, nedaug, bet tikrai buvo nemažai kontroversiška knyga, jinai net nebuvo normaliai išėjusi ir jau buvo labai daug mixed feelings. Vėlgi, nesuprantu kodėl.
Jo, bet ten distopija, mums labai patinka distopija, tai galbūt dar tas davė. Bet tam ir esmė, kad koks diskursas buvo internete, kad nesiskaito distopijan. Per kurią vietą nesiskaito distopijan? Aišku, tenais jinai galbūt tam fone labiau distopijos, ten siek labiau character driven tokia istorija, bet man su jie aš toks irgi greitas. Aš sutinku, kad yra enemies to lovers. Jo. Nes tenais yra tiesiog... Ten ne tas variantas. Tikrai ne tas variantas. Jo, kažkaip reikėtų kitaip įvardinti tą užsleptą enemies to lovers, kur bandai kažką apsimesti. Dabar yra metamas tas žodis, jo, nes yra populiariausias traupas, taip, sutinku. Jo. Bet aš tikrai Anatemai irgi daviau 4, aš šiaip daugam 4. Bet aš neskaičiau. Bet važinai, kur atrodo duodi 4, bet tau vis tiek palieka tą įspūdį, tu ją prisimeni, žinai, kaip tiesiog labai gerą. Mes įlindusios čia skrolinam dabar. Savo, kad aš prisiminčiau, nes, žinai, yra ką perskaityta buvo. Dar daviau, aišku, čia yra 4 dalis, tai gal neminėsiu, bet The Book of Israel, tai irgi viena mano mylimiausių serijų. Sutinku. Tu gal net neskaičius jos. Aš skaičiau pirmą dalį ir vėlgi. Šitą knygą aš kaip peršiu pirmą dalį, kadangi aš esu ta, kuri labai daug mėtos, aš palauksiu, kol nusiraminsiu. Ir aš tada ją imsiu. Nes pirma dalis tikrai yra labai gera. FMC perfect. Ta prasme, badass. Pirmą kartą turbūt, kuri nėra nuskrosta mergaitė, ar tenais kažkas tokio iš karto. Let's go. Ir važiuojam. Važiuojam, mano tema. Kam dar daviau? Aš daviau dar 5 Bonds of Hercules. Vėlgi. Ai, tai čia. Bet aš daviau barely, tarsi, for the vibes. Mums išsijungia, nes labai daug plepam čionais. Klasika. Taip, tu pabaigsi ties tą savo seriją. Matai, kadangi daug nevertinu 5, tai mažai ir paliko man. Mažiau. Bet sakau, Bonds of Hercules daviau 5, vėlgi, nes man labai patinka charakteris vienas konkrečiai. Klasika ir man patinka vaibas, okay? Nėra kažkokia gili, nėra kažkokio labai didelio ploto galbūt, bet man čia purely for the vibes, love it. Tada dar daviau 5, tai va, Ellie Hazelwood, Hot for Slayer, tai čia buvo Valentino dienos vampyrų 100 puslapių romaniukas, loved it. Nu tai va, reiks ir man gal perskaityti. Palette cleanser, žinai, tokio, tiek, kiek reikia, toksai hitas. Jo. O daugiau mergaitų. Aš jau ką dar irgi, tarp kitko irgi mūsų sausio mėnesio, šiaip iš tikrųjų sausio mėnesio žiauriai stiprios knygos yra išrinktos į mūsų mėnesio knygas, tai Dark Romance, The Edge of Darkness serija visa. Jinai yra, čia tikriausiai vienintelis Dark Romance, kuris vis tiek main plotas yra smatas, tikrai daug smato, bet man tie veikėjai tokie irgi po odą palindę, aš nors daviau visai serijai po 4 žvaigždutės, nes vis tiek nėra ten kažkoks super šedevras, bet žinok, labai patiko. Skau, Cadence su Stacy tokie, irgi aš būna prisimenu, tai ir dar nesu perskaičius Priešistorę su jų tėčiu Tobijas, tai irgi manau skaitysiu, kažkada sulauksiu savo laiko, nes tada man tiesiog reikėjo atsigauti ir įkvėpti, nes ten aš nepaminu, kada taip tuos 2 veikėjus autorė nešiojo į vieną, į kitą pusę, tikrai buvo sunku skaityti, Tai... Su tarpus reikės skaityti. Jo, tai va. Nežinau, pereinam prie savo tų nemėgstamiausių gal jau. Ką mėgstu, tai dabar jau. Ką jau mėgstam, tai paheitin. Tai aš nežinau, aš pradėsiu, palauk. Šiandien pasidarom trumpą pertraukėlę. Dabar pašnekėsim apie tuos šiek tiek nusivylimus. Aš iš karto šaunu pirmą, nes mano nusivylimas pirmas buvo sausio mėnesį ir apie tą knygą aš nekėjau. Jeigu sakai sausio mėnesį, manau, kad... Apie Onyx Stormas. Jo. Aš dar iš geros širdies daviau 3, man atrodo. Aš irgi, man atrodo, daviau 3, bet labai blogai buvo. Tarsi, tikrai viskas gerai, kam patiko, bet aš tiesiog, kai esu labiau Pam romantizi, kad būtų ir siužetas, ir vienu žodžiu, ir ta meilės linija, tai man viskas, ko trūko, aš tiesiog supratau, kad, Rebeka, jinai galbūt stipri. Aš nesu jos kitų knygų skaičius, bet jeigu jinai yra stipri ant romanų, tai viskas yra okei, bet man tos visos plot holes ir tiesiog tos dramos bandymas ištraukti į nieką ir tas toksai, man tokia apie nieką knyga buvo ir ta pabaiga, tai aš iš tikrųjų šiek tiek gražiai heitinu tos žmonės, kurie tą knygą įtraukia kaip savo mylimiausią 25 metų knygą. Aš atsiprašau, aš prisipažįstu, bet... Kaltas, esu labai kaltas. Bet, labai ne kažkaip. Žinai, kiekvienas turi savo skonį, bet aš irgi. Viskas yra gerai. Man pirma Fourth Wingas patiko,
love it, viena mėgstamiausias mini traupų ten yra. Ai, netgi Love taip. it. O koks Antra- tas miniatūras? Ai, fuck it, jo. Čia, jeigu yra Jo, jis toks makro toksai, jo. Jis vadinasi minitas makro Taip, traumas. taip. Tada antrą knygą, jo, jinai buvo šiek tiek lėtesnė, bet man vis tiek jinai patiko, aš tarsi nestabdydama ją suskaičiau. Tada, kai išėjo Onyx Stormas, aš buvau jau pirmą dieną, kai tik išėjo 10 ryto, buvau dar tik Visos. su kompiuteriu, nes aš buvau Taip, tiesiog negalėjai iš karto. atsijungti. Jo. Mes susitikom tais metais 2 kartus nuo 10 ryto ir abu nusivylimai buvo, antras jų Brimstone buvo, tai... Nu, taip, aš dar duosiu šansą, nes Brimstone aš Aš skaičiau, dar bet net man tiesiog nepradėjau, neina man, pradėt. man tiesiog ant tiek hypas nusimušė, nes aš netgi perklausiau audio tam, kad pasiruoščiau, kad prisiminčiau, nes tikrai labai daug buvau pamiršus, senai skaičiau. Taip. Ir aš dabar vėl to viską pamiršiu, nes labai nusimušė hypas. Aš tiesiog tingiu, nes daug kas sako, kad pusė knygos niekas nevyksta, paskui ten irgi 100 paskutinių puslapių geri, viskas okei, bet aš taip nenoriu, atrodo dabar skaityto to Ištęstumo, taip, to nieko neįdomumo. neveikimo. Jo, tai kažkaip bėgu nuo šito. Kas man buvo Onyx Storme? Jo. Ta prasme, sakau, aš žinau, kad ta knyga... 15 minučių buvo įdomu. Paskutinės tenais tas 10 puslapių? Ne, per vidurį kažkur man buvo įdomu, kai jie nuvyko į kažkokią salą, ten, kur Zeidano mama buvo, ten kažkas biški įdomiau buvo ir taip... Ne, žinai, kaip gražiai, žinai, kaip reikia gražiai pasakyti, nieko neįžeidžiant, bet ta knyga sulėtėjo dar kokį maždaug 500 kartų nuo Iron Flame'o. Ir aš suprantu, vėlgi, tai yra 5 knygų serija. Logiška, kad turėsim filerių. Bet dažniausiai, kai būna, pirma yra labai viskas greitai, antra sulėtėja biški fileris, trečia vėl kažkas bababam, tada ketvirta vėl mes sulėtėjom, penkta vėl. Bet šitą tiesiog visą knygą buvo tokia lėta, tokia apie nieką. Vėlgi, man asmeniškai apie nieką. Liūdesiukas. Ir tada paskutiniai, nu gerai, ne Mūsų 10, nuomonė. 50 puslapių. Iš jas man apie vien. Paskutiniai 50 puslapių, tarkim, Jo. ne? Buvo kažkas įdomiau, kur tau gal ir teorijas pagaudyti, dar kažką, bet šiaip galėjo pusę knygos išimti, nuoširdžiai pasakius, sutrumpint. Nu, Ir šiaip, aš manau... man buvo, čia bus spoileris, jeigu ką, tai su Andarna. Aha. Tiek knygas tęsia, Ne. kad nieko nebus, ramiai Aš dingo. sakau, suprantat tą dalyką, kur sakau, man patinka Pam siužetas, kad eitų, atrodo tiek bildino, kad bus kažkas big ir kažkas svarbaus. Tai man tos visos teorijos tik tokia buvo žymiai geresnės negu pati knyga itself. Tai negalima kaltinti Rebeką, aš kiek suprantu, turėjo žiauriai daug streso ir jai labai spaudė laikas pabaigti tą knygą ir jinai kaip ten sakė, kad vos nedabaigė mane ten tas Onyx Stormas, tai viskas yra okei, tiesiog, nu, vat, ne mums ir su ta, vat, knyga taip ir gavosi. Kad... Aišku, aš vis tiek imsiu ketvirtą. Nu, Aš vis tiek pabaigsim, imsiu žinai, ketvirtą, atrodo, aš tai bus 10 ryto prie įpusėjęs. humanito durų. Ir su prioderiu ir Jo. lauksiu. Jo, nu tai čia niekas nesikeičia, žinai, vis tiek įdomu pabaigti, pažiūrėti, kaip ten. Vien dėl to, kad Zeidano Evil Era ateina, tai čia Turėtų būti daug linksmiau. aš visada esu pirmoji eilėje, kur yra kažkieno Evil Era, man yra tiesiog labai Sutinku. labai patinka. Jo. Sutinku. O kas dar nuvylė? Šiaip iš tikrųjų aš daug tokių skaičiau, gal net tiek populiarių, kurios tai gal net neminėsiu. Šiaip iš tikrųjų galiu va tokią paminėti Flame and Thorn seriją, irgi čia naiskelsiu nuotrauką, nes pirmas 3 dalis aš tiesiog suvalgiau ir žiauriai patiko. Aš 4 matau įvertinau pirmą dalį. Jo, Ai, ne, 3,5. ir paskui, man atrodo, dabar dar vienos trūksta, 4, nes kodėl tokias knygas, fun, vibe knygas mes pradėjom po 5-6 dalis rašyti. Kam tiek reikia? Duology arba Aiste, trilogy. Nu, kai ta prasme, suprasti kam. nu taip, dėl pinigėliai, bet pinigėliai. paskui taip ištempta ir nuobodu ir šitoj daly taip sugadino, nors 3 knyga taip stipriai pasibaigė ir aš taip laukiau to vat pratęsimo. Tai lygiai tas pats su A Tongue So Sweet and Deadly. Pirmos 2 knygos žiauriai geras buvo, nes buvo ten earning, nu, viskas žiauriai buvo gerai. Ties 3 mane žiauriai pradėjo nervinti tenais viskas, nes toks pasidarė, patys veikėjai išėjo out of character toks labiau ir jie į save buvo nepanašus, jie tokie apie nieką pasidarė ir dabar yra išėjus jau paskutinė dalis, aš manau nebaigsiu šitos serijos, nes daug kas netgi pažiūrėjau, kad vertinimai labai blogi irgi yra ir daug kas rašo, sako, kad aš atsisakau
patikėti, kad šitą knygą parašė ta pati autorė, nes atrodo visiškai Ne į temą, tiesiog ne? ne į temą. Tai aš tiesiog sakiau, vat nepabaigsiu, nes mane jau tikrai labai sunkiai skaitęs paskutiniai kokie keli šimtai puslapių labai erzino ir aš, tai vat, sakiau, Aš galvoju, nusivyliau kad iš šitą viso seriją. turėtų daryti O taip patiko, pirmos dvi, wow, buvo, suvalgiau tenais per abi knygas gal per 3-4 dienas, tai Aš jo. sakau, man to, kad turėtų daryti, kad tiesiog daryti seriją, ne, aš kokių 3 knygų ir geriau tada tiesiog dar rašyti Taip, prieš istorijas ir taip. po istorijas su kitais charakteriais, jeigu nori pinigėlių, negu tęs tą pačią seriją, kur tu galėjai jau senai Jo. užbaigti. Aš suprantu, kur būna tikrai stiprios high fantasy knygos, kur ten to bildinimo Taip. daug ir daug dalykų, o kai Politikos. čia yra for fun ir čia vis tiek labai daug panašumų, paskui galiausiai atsirado su Throne of Glass ir toks, nežinau. Mano, vat, pereinant prie vienos žvaigždutės, nes aš dar scrollinau dabar, 24 metais mano blogiausia perskaityta knyga buvo The Ritual. Anais 25 metais mano blogiausia perskaita knyga buvo The Sinner, kas yra antra dalis. Ten yra, jos nesusijusios, ten yra apie tos skirtingus The Lords. Dieve padėk, jau po pirmos sakiau Never Again ir aš nežinau, kodėl aš pradėjau klausytos antros, tai čia tiesiog ačiū Gitanos audiotekai tikriausiai, bet labai blogai buvo. Aš šiaip ne taip daugiau nei pusę perklausiau ir sakiau viskas, nesikeikiant, baigiu. Ir tai vat viena žvaigždutė, vienintelis vertinimas mano yra vienos žvaigždutės tom abiejom knygom. Aš Labai tai blogai, pasirodo, kad labai ne blogai. vienintelis. Aš metų pradžioj įvertinau vienetų. Stipriai pradėjai metus. Man atrodo, kad čia buvo pirma knyga, kurią įvertinau. Ne, po Blood of Hercules. Taigi, skaičiau seriją. Šita serija iš tikrųjų populiari yra, bent jau mano buktokė. Jinai vadinasi The Bonds That Tie, pati ta serija. Šitą girdėjau, tu Jinai pamenu paskui. šiaip, jeigu neklystu, beveik visos yra, nu gerai, šitą Ten beveik, daug beveik labai yra, 4, jos yra irgi- 6. Jo. Jos yra gerai įvertintos pakankamai, tarsi visos yra 4, nu va dabar be 1%, ne 4, arba 4, arba su viršum. Kas yra jo, tikrai neblogai. Ir aš jas klausiau. Tai kadangi klausiau, tai... O čia ne distopija, aš kažką mačiau, ne, nes aš Tai mačiau... Toksai, ne, čia labiau toksai urban fantasy. Nes aš mačiau kažkokį, žinai, Jajaus Jo, video bet čia- ir man ten visai dar net nieko pasirodė ant kažkokioj, kaip būna su tam čia yra tas aprangytėm urban, tokiam. urban fantasy. Supratau. Nes jau taip Jeigu galvoju, gerai blemo, sakau. gal visai nieko, bet... Ne, bet ne. ne. Vėlgi, kažkam jeigu patinka, iššaunu jums, bet 6 Šaunai. knygos, Jo yra tiesiog per daug. 6 atrodo. knygos apie ne, viskas gerai, jeigu yra apie kažką, Jo. bet jos yra apie nieką. Jos yra, spoileris, jos yra apie tai, kad tiesiog 5 bičiai ir 1 pana visą laiką duolas. Aš turiu Nu, manį, kad taip. plotas nieko nereiškia ir jis buvo galima parašyti net ne per vieną knygą, o per pusę Per knygos, pusę knygos. kuri yra 300 Tai puslapių. važinai, kur būna įdomu, gerai tenais, jeigu įdomios scenos, paskaitai kelias, bet paskui, kai aš va dėl to ir nemėgstu visiškai pilnos mat knygų, nes, tau, ta prasme, kur tas įdomumas, ta prasme. Nu, nebent labai. Ir čia dar, aišku, yra White Shoes, ar ne? Ar ne? Jo. Tai va, nes man lygiai, čia ne? Techniškai, nes taigi yra skiriasi haremas, reverse haremas ir Ai, vaičius, čia reverse, tai čia taip, techniškai taip, taip. turėtų būti Jo, tu reverse teisi. haremas, bet sakau, aš nieko neturiu prieš, jeigu būtų bent kažkoks plotas, bet žinok, plotas, net ir ta knyga baigėsi ir tokia apie, Jo, o tiesiog wow, nieko nebuvo. nieko realiai neįvyko, nieko, Jo. tai dėl to daviau vieną. Tai Aš va o dar šitas šitą įsiterpsiu, kitas nes labai irgi panašus. The Blackened Blade, tai labai stipriai prasidėjusi pradžia buvo, nes čianais, įsivaizduokit, kad kalėjime apie 10 metų uždaryta mergina, kurią tiesiog įkišo jos įseserė, gaisro metu žūsta ir jinai turi galimybę nusikelti 10 metų atgal, nes jinai buvo labai bulinama ir ta sesė įseserė buvo vienintelė, kuri ją užtardavo, bet pasirodo, kad jinai tokia buvo snyki gyvatė ir tiesiog atsikratė jos, kai atėjo laikas ir jinai gauna progą 10 metų sugrįžti atgal, išgyventi viską ir kažką bandyti pakeisti. Ir žinot, kur knyga prasideda taip stipriai, atrodo, va, tikrai įdomu ir man, va, kas yra su time traveling, man žiūri įdomu. Ir ten irgi buvo reverse harem apie nieką. Ta autorė pagrindinė veikėja nekėlė jokių klausimų, kaip čia, kodėl ir ką aš galiu padaryti gero. Jinai tiesiog bandė užsikačialinti ir su savo tais visais berniukais buvo ir pasirodo, kad jie visi dar buvo fated mates, ten 5 ar kiek, bet tiesiog va, taip sutapo, kad prieš 10 metų jūs nesimatėte, o jiem visiems fated mates. Tai aš tokia buvau
pasiutus, kai pabaigiau tą antrą dalį, bet vėlgi antra knyga buvo žiauriai gerai vertinta, ten virš 4, tasme beveik 4,5, tai kažkam patiko, tai viskas yra tvarkoj, bet ką norėjau pasakyti, kad kai yra daug tos mato ir nėra man to lygiai eina kažkokios logikos, tai... O dėl to man visai patiko, yra labai panaši serija į tą, kur ką tik sakiau ir vertinau labai mažai, netgi viršelį beveik identiški yra, irgi yra 6, man atrodo, knygos, dabar dar turi išeiti, kur irgi yra reversa, ne, ten White Shoes, irgi yra White Shoes, irgi yra tikrai pakankamai daug tos mato, ne? Jo. Bet tas plotas irgi gal nėra įspūdingas, bet yra kažkoksai. Yra kažkoksai character developmentas, yra ant kažko, ir jis yra fun read. I'm here for a good time, žinai. Tiesiog, žinai, toksai trash TV, bet kur tu negali nustoti, skaityti. Va, ta man tikrai patiko, bet šitą tai tokia... So. Žinai, kad bent jau toj, kuriai blogai vertinau, kad bent jau kažkoks būtų ar gerai, ploto nėra, whatever. Character growth būtų, ne, to nebuvo. Su vienu bernu gal ir buvo, bet daugiau, kai prasidėjo, taip ir baigėsi. O man turi tada bent jau pagrindinė FMC, jinai turi man per 6 knygas kažkur bent kažkiek pakilti. Jinai kai pradėjo, jinai pradėjo netgi stipriau, negu po to tapo. Tai dar devolvino, tai man toksai suskystėjo mergaitė. Ir atrodo gaila laiko, tu šitiek skiri laiko, siek skaitai. 1,75 audio. Ir viskas. Ir baigė, nes aš nedėnefinu knygų, praeitais metais buvo pirmą kartą, kai dėnefinu vieną knygą. Tai va, šiais metais dažniau reikia tą daryti. Vėžiai. Galiausiai nepatiko. Aš taip jos irgi neperskaičiau. Aš mačiau filmą, man patiko filmas. Ja, man irgi patiko. Bet nesiskaitė, dar skaičiau lietuviškai, nesiskaitė. O, žinai, ką aš jau kankinuos porą metų. Tiesiog. Ne visos knygos skirtos perskaityti, jo. Nebuvau stipri pabaigti. Nu ką, ar turim dar blogų? Čia romanai, nežinau, ar kažkas žino, bet jas labai pušino TikTok'e. Men for Now, Kirich ir tiesiog Kirich, tai irgi. Net negirdėjus nieko. Aš matai, aš pakliūnu ant tų video, kur vienas sakinys yra tokia. Ir Kornelija viskas skaitom. Iš karto down. Man šiek tiek lengviau būna, bet jo būna. Tai labai nepatiko. Aš šiaip sakau, nesu haterio romanų. Aš tiesiog nesirenku, žinai, bet kartais duodu šansą ir tikrai būna gerų. Bet šitos ta prasme ir, pavyzdžiui, Hallmark movies, love it, good film movies, dažniausiai yra gerai padaryti. Čia yra blogai, čia yra blogiau už Hallmark movies. Čia yra tiesiog Thread Wife propaganda, nežinau. Tai hate it. Tai ir viskas. No more hates. Daugiau nebus nemėgstamų knygų, man atrodo, nieko, plius minus nepamiršom, kas tokia nuvylė. Šiaip iš tikrųjų, aš dar pabaigiau savo... gerai, aš kelsiu, žiauriai ties sunkus ilgi pavadinimai, nes 3 knygos aš buvau įkėlus kaip vos ne vieną geriausių serijų ir paskutinę, pasižiūrim, jinai va ten yra mano visas 4 knygos, A Dawn of, Chaos and Fury. Reign of Shadows and Endings. Ir 3 knygos buvo ant tiek geros, nes ten yra ant tiek daug toksik tokių dark dalykų ir 4 knyga aš tiesiog perskaičiau, dabar šiek tiek praėjo laiko. Tai buvo pirma, aišku, jau šiais metais pabaigta, tai nenoriu, bet kiek daugiau galvoju, tiek žiauriai nuvylė mane ta pabaiga. Iš esmės labai lėta knyga buvo, bet nešnekėsim čia daug. Oficialu yra 26 metų knyga, sustiksim kitais metais. Ja, apšnekant. Ok. Jis taip vadinasi Bum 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 žaidimas. Jo, Bum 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 žaidimas, pasirašėm guminukus, tai čia turim tas knygas, kurias skaitysim. Ir jo, tai dabar įsirinksim, ar tu nori pirmą savo sužymėti, ar aš? Tu pradėk. Gerai, tai tu nusisak tada. Nusisuksiu. Reikia dar pačiai paskui nepamiršti. Bum, bum, bum. Gerai. Ok, dabar tu. Bum, bum, bum. Gerai. Tu pradedi ar aš? Galvoju, ar nepamiršau. Davai. Nes mano žuvies. Aš tau bandau, Gerai. Šitas. Tai imk. Tai turi savalgį. Tik tada pasakysi. Safe. Ačiū. Gerai, aš tai imu. Bum. Juokauju. Ne. Palauk, čia. Nu. Nepagalvom, kad labai. Reikia atsikąsti. Daug kramtyti reikia. Toj čipsais pakeisim. Paskui apsimesim, kad valgom. Hai. O šiaip, kas praloš, tai turės nukopijuoti vieną istoriją, darysim scrollą
Tai kad būtų baisiau pralaimėti. Gerai. Nebaisu. Okay. Safe. Ačiū. Nu gerai. Bum. Ai. Kokia lūzerė. Nu tu juokauji, tu man meluoji, aš paskui atsisuksiu video. Ne, aš žinau, tikrai. Kaip taip įmanoma? Gerai, imk valgyti dabar, nenervuok jau. Okay. Okay. Safe. Man kaip kažinka čia, žinok. Kol Palauk. kas laimiu. Dabar gerai. Ar čia yra paternas? Safe. Man atrodo, Jau bijoju, ne? ne kokia sėkmė pas mane, man atrodo. Okay. Gerai, daug. Kramtam. Taip. Safe. Neversiu kramtyti, nes jau pilna burna. Jo, aš paskui suvalgysiu. Nu, važiuok. Safe. You lucky girl. Nu, tai tau tik vienas beliko realiai ir tu laimėsi, ką, nu, tipo, ar nors, nu jo. Nu, bet, jo, bet Nes aš daugiau. galbūt pasimsiu 3 iš eilės tavo. Nu, gerai. Bum. Aš maniau, šitas bus. Tai va, vienu žodžiu, pralašiau gėdingai. Ką filmuosim? Teisim dabar, scrollinsim storius Ar pasižiūrėsim? ir gėdą. Tai palato, traukiam. Tuoj dabar susigrąžinsim kamerai. Tai ką, grįžtam į eterį su mūsų nugalėtoja princesė, ne veltui princesytė Kornelija. Ir So tavo, lucky. tavo rankose yra mūsų skaitoma knyga ir paskui aš eisiu savo gėdos story daryti. Tik išrink ką nors gero, gerai. Jeigu turi ranką, tai bent jau išrink tą, kurią labai noriu. Us Dark Few. Ah, Per nuo? ne, tai traukiam, ką ir paskaitysim. Nu gerai, dar antrą, kad galėtume išsirinkti, jau paskui Gerai. prisirašom visokių nesąmonių, paskui nenorim skaityti. Konfa? Tai dabar, žinai, kaip galim padaryti? Dar galim už rankų paslėpti. Gerai. Nu, Paskutinis. kad būtų sąžininga. Gerai. Bet jeigu dabar tu trauksi. ištrauksim, Dabar tu trauksi. bet jeigu ištrauksim aną, tai vis tiek neskaitysim tas. A, girdai, mes montuojam. Nu, jūs nežinot, kaip tenais galiausiai baigsis. Kai jau nori kažko. Gerai. Nežiūrės vaikis, net nežinau, kur yra kur. Na gerai, žiūrim. Ta-ta-ta-ta. Drumroll, please. Nesigirdė. Drumroll, please. Yes. Iš pirmo karto. Jo, aš tikrųjų labai norėjau ir šitą knygą skaitysiu, kai pabaigsiu savo dabar skaitomas knygas, tai aš happy. Aš irgi happy, iš Happy, tikrųjų, aš vis happy, matau happy. ją ir mane irgi labai Jo. daug domina. Nu ir ką, kadangi pašnekėjom šiek tiek apie buvusius jau metus, kažkaip noris dar kažką pašnekėti ir apie 26, ko laukiam galbūt. Tai aš iškart noriu pasakyti. Aš nežinau, ar įmanoma bus to dalyko sulaukti, bet aš labai laukiu Akotar 6. Aš su tavim sutinku. Ir jeigu nebus bent jau kažkokio announcemento, kada bus, Aš išprotėsiu. 5 metai. 5 metai praėjo Sara Kurta yra knyga. Tasme, čia yra nenormalu. Azrael. Whatever. Tasme, ok, bet tasme, aš labai nenoriu Elaine knygos. Vėlgi, kas, da kada Tai ką, toks tas mūsų pirmas blynas buvo video, Tikiuosimės, prišnekėjom. tikėkimės, Tai tikėkimės patiko, net neįsivaizduojam dabar šiam momentui, kiek čia minučių gavosi.
Tai Daug tau reikės daug montuoti. man reiks daug montuoti, jums reikės daug klausyti ir žiūrėti, bet tikiuosi, kad išbuvot iki galo ir išklausėt. Ir jeigu patiko, nežinau, komentuokit, mums tikrai labai fainai būtų išgirsti feedą, ar mums tęsti, plepėti, nes šiaip iš Ir apie tikrųjų... ką? Ir apie ką, plepėti? taip, nes Kokio šiaip iš turinio? tikrųjų man žiauriai smagu. Man Žinot, irgi kai žiauriai mes, smagu. mes tiesiog negalim užsičiap kalbėti apie knygas, tai toksai naujas visiškai dalykas ir manau, kad visai fainai būtų tęsti tokį Pavyzdžiui, dalyką. jeigu parašytume, kad norite apie šią tarmį išgirsti. Jeigu norite Please. apie šią termį, tai va, mes Aš dabar pasirašėm, iš karto pareičiau namo, iš karto pradėčiau per nuoją viską klausyti ir skaityti. kad turėt ką susižymėti pasakyti, ir ne? tiesiog bullet points. Ai, ta prasme, aš pritariu tikrai. Jeigu dar kas nors, šiaip iš tikrųjų, nu gerai, čia reiks dabar neįsiplėsti, bet nuverta paskaityti. Jeigu šiek tiek ir Juliet nervino, bet... Ir šiaip, Bet- jeigu erzina YA, tai Jo. šitas dalykas, žinau, kad šitai knygai labai netrukdo. Ir jeigu skaitysit pilną seriją, tai... Čia mes labai tiesiog netrukdo. bandom jūs ir pradžioj per vidurį ir galiai įtikinti skaityti šią termį. Ir viskas, atsisveikinsim ties šitą dalim ir jo, palinkėsim, nežinom, kada žiūri šitą video rytas ar vakaras, skanios kavelės, galbūt Geros dienelės ar gero vakaro. Ir gero vakaro. Ir gerų knygų, gerų skaitinių ir iki kitų kartų.